Tai mūsų sekmadieninės mokyklos mokiniams, jie tikrai yra labai talentingi. Taip pat labai noriu padėkoti visiems už jūsų kantrumą, nes per 10 metų tikrai mes turime daug ką parodyti, bet galiu pasakyti, kad jau mes einame į pabaigą. Toliau bus dar įdomiau. Reikia dar šiek tiek minutėlės laiko, kad ateitum su pasirodymu mūsų kiti svečiai iš Šiaulių. Bless.